Como é que está a passar? Lá para a guerra. Olá, Wade. Taip, dabar pažiūrėkime, kad mums grįžti normaliai, kad nepriblūdinam. Mes esam čia. Galim varyti. Kur mes esam? Čia. Galim varyti. Šiam 7.60. O tu jau nori vietą automobilį varyti? Ne, o tu jau nori? Ne. Tai ne, čia ko varyti. Pizdo įvarom čia. Pizdo, kur varysim ten dūsę. No. Žiūrėk, sustok, kada nori, kada teisė čiuoži, nori lengva čiuožti, sėsk ant subinės, tau lengva bus stumtis, o pažiūrėk. Nu, sėsk ant subinės. Lengviau žymė bus. Žiūrėk, sėsk ant subinės, padaryk ją. Ne, žiūrėk, daryk čia. Įstumtis, žymė lengviau bus. Mata? Kur varom? Ten, ne? Tai žiūrėk, tada įdauk, įjungti iš tavo kamerą. Įjungti tavo. Nu, pirmėjai.